Labą dieną, pirmokai. Pirmos klasės mokiniai prašo, kad truputį paaiškinti penktos pamokos darbą, praktinį darbą. Tai dabar šios pamokos tikslas - paaiškinti, ką penktoj pamokoje reikia veikti. Tai atsidarius penktos pamokos praktinį užduotį, mes matome tokią tarsi šabloną. Ir tą šabloną reikia padaryti tarsi, kaip būtumėt jūs mokytojai, jūs rengtumėt kažkokiems vaikams ar kažkokias užduotis. Tai dabar pabandykime įsiaiškinti, ką kiekvienoj užduoti reikėtų padaryti. Be abejo, naudojantis mokytojo konspektu ir naudojantis vadovėliu, reikia šitas užduotis daryti. Tai pirmo užduotis. Pažymėkite, kurie teiginiai yra teisingi, tai, o kurie neteisingi. Tai jums nereikia, kad pažymėti, bet jums reikia įdėti tris sakinius, iš kurių turėtų būti bent vienas, o gali būti ir du, teisingi, o kitas neteisingas. Ir kitas mokinys, darydamas tą sakinį, jisai pasižiūrės, kuris yra teisingas, kuris neteisingas. Būtų gerai, kad iš informacinių technologijų tokių tų dalykų, kuriuos mes jau praėjome. O mes praėjome apie kompiuterio sandarą, apie istoriją kompiuterio ir sveikatą, taip toliau, galite čia įdėti. Ne? Toliau, antras sakinukas. Užduotis antra. Raskite ir išbraukite ne autorių ženklus. Mes žinome autorių ženklus į C panašius, ar ne? Tai turi būti tie autorių ženklai surašyti ir dar keli ženklai parašyti kaip klaidinantis. Ir mokinys, kuris spręs šitą užduotį, jisai turi išbraukti ne autorių ženklus ir palikti tik autorių ženklus. Nustatykite, trečia užduotis, nustatykite ir pažymėkite, kokios iš šių programų yra atviro kodo. Jūs turite išvardyti taip pat atviro kodo ir neatviro kodo programas ir mokinys, kuris darys šitą užduotį, turės pažymėti, kurios yra atviro kodo. O kaip susirasti atviro kodo programas? Tai nueinate į internetą, Google ir parašote atviro kodo programas ir jums išmes ir jūs galėsite įsirinkti, kokią jūs tik tai norite. Taip pat ir mokinys, kuris ieškos, taip pat irgi pasižiūrės, ar ta programa yra atviro kodo, ar demo versija, ar dar kokia kitokia yra, ar mokama yra. Taip prisiverčiame vieni kitus, kad galvotumėt ir žinotumėt, kaip mokytas daro jums užduotis. Ketvirta užduotis – įspręskite galvosūkį. Čia yra mintis ta, kad jūs parašote vieną trumpą sakinuką bet raidėmis į tą lentelės langelius. Ir vėliau mokytojas išbrauks arba ištrins tos langelius su tom raidėm ir kitas mokinys turės papildomai parašyti tas raidės ir užpildyti tuos sakinius. Taip reiškia ir būtų daromi, toks darbas būtų. Reiškia, kad jūs žinotumėt, kaip tai daromi galvosūkiai. Paveikslėlį, penkta užduotis. Paveikslėlį pavaizduokite operacinės sistemos ženklus. Tai yra Windows, Linux, jūs susirandate paveikslėlius, sudedate visokius ženklus ir paprašote vaiko, kuris darys tą užduotį, kad jis paaiškintų, kokie tai ženklai, kokie Windows grupiai priklauso, kokie Linux grupiai priklauso. Pavyzdžiui, žinome, kad Windows Millennium buvo, Windows XP buvo, tai turėtų mokinys ženklą nurodžius, tą paveiksliuką nurodžius, mokinys parašyti, kokie tai Windows, arba Linuxai, sakykime, Ubuntu, arba SUSE yra tokie Linuxai, ne? Jie gali mokinys susižinoti ir pažiūrėti. Tai toks kaip žaidimas, ne? Su kokiomis, šešta užduotis, su kokiomis duomenų rūšimis programa dirba. Į tą daugtaškį jūs įrašote, kokią programą jūs sugalvojate, įrašote, tiksliau, žinote, kokia turėtų būti programa, ne? Ir mokinys aprašys, su kokiamis duomenimis dirba. Sakykime, įrašytumėt Paint, tai mokinys turėtų parašyti su grafikos duomenimis dirba, ne? Septinta užduotis. Papildykite ir užbaikite sakinį, pasinaudokite variantais. Tas sakinys turėtų būti apie legalumą, tai jūs parašote neužbaigtą sakinį ir mokinys turi jį užbaigti, tą sakinį. Būtų svarbu, kad tai būtų tikrai iš programų legalumo tas sakinys. Toliau, aštunta užduotis. Kokią užduotį sprendžia paveikslėlių herojai?
Tai jūs įdedat paveikslėlius ir kažkas tai turi ar kompiuterį, kažkokia tokia užuomina būti, kad, pavyzdžiui, diagrama kažkokia yra, piešia, kažkoks piešinys yra, arba net programuoja ekrane matyti kažką tai. Ir mokinys aprašo, ką iš čia matom. Kuo, devinta užduotis. Kuo skiriasi operacinės sistemos Windows XP, Millennium, 7 Windows ir Vista? Mokinys turėtų aprašyti, kuo skiriasi šitos operacinės sistemos, o jūs įdedat paveiksliukus. Dešimta užduotis. Kiekvieno paveiksliuko apačioje nurodykite jį atitinkantį užrašytos sąvokos numerį. Tai jūs parašot pavadinimą operacinės sistemos ir paveiksliuką įdedate. O mokinys parašo numerį to ir parašo, kokios operacinės sistemos ir kaip pavadinimas jos yra. Tai va taip visas darbas. Kaip tas darbas atrodo nuo vizualiai, mes galim pažiūrėti į pavyzdį, praktinio darbo pavyzdys. Va, čia va, ir matot, kaip jau viskas užpildyta, padaryta, tai jūs ir matote, kaip turėtų tas jūsų darbas būti padarytas. Nu, tai sėkmės jums, darant penktą pamoką, neužmirškite, kad tai spalio mėnesio atsiskaitimas.